Labas vakaras dar kartą visiems krepšinio aistruoliams. Mes keliamės į BetSafe LKL pusfinalio antrasias rungtynes tarp Panevėžio Lietkabelio ir Kauno Žalgirio. Gal labiau kalnietis dar nei Jankūnas, įkalbėtume apie pirmąsias rungtynes. Driblingo. Gerai gynasi Kolaidzonis. Tai Websteris net ir tokia neko. Daugiau Gagičiaus ieško arčiau krepšio šeimininkai. Gagičius tikrai gali pasistūti. Čia šunybau Kaune du kartus iš... Košiūnas atsitraukė nuo jo Lipkevičius ir pamirštas Kevanau. Statiškos atakos, Kolaidzakis klaidina Websterį. Maldūnas vis dėlto. Ir atakuojamas Gagičius 2 taškai su... Tarsi galvojo kauniečiai, kad Orelikas čia bus ieškomas puolime. Giedraitis savo 3 taškį atsiima. Žaidžiančia komanda, kuri atrodo ramiai ir savim pasitikinti. Žiūrėk, kas čia vyksta. Lysta Kalnietis, Giedraitis prieš Websterį 2 taškai. Wow. Sūzas. Pamirštas Gagičius, Žalgirio gynybos. Žemaitis pamatė, kad prieš Ilo Vernas pasiprašė kamulio žaidžia. Pats pasitikėjimo savimi. Metė Žalgiris, visus prametė. 5 potaikė, Lietkabelis iš 9 bandymų. Kevanau nuo pagaliau atsidaro. Žalgirio pabūgo. Taip, bet 2 gerų situacijų neišnaudojo Lietkabelis. Žalgirį į priekį truktelį dabar jau. Nepasteikinti pozicinio polimo ir įspūdingas. Websteris Lietkabičiui. Oi, Lukas Lekavičius. Websteris liko prie Aureliko, dabar... Žemaitis. Kibus ir tikslus perimant kamuolį Websteris. Ir sustabdo jį Gagičius. Radičevičius prieš jį Kevanau. Kolaidzakis. Koks perdavimas, kokie žaismingi. Mėgaujasi krepšiniu Panevėžys. Įsivaizduoti, kad nebūtų vienas. Kolaidzakis. Net ir tokį metimą pataiko, daro, ką nori, o nori daug. Kad šiandien niekas nebepavyks. Nebėra prasmės laidyti jėgų, reikia galvoti apie Kauną. O atsakomoji dvikovo netrukus, kad jaučiu tik 4 klaidos. Apie krepšinėje svarbiausiai įskylę pataikyti, tą sėkmingai daro. Tai yra prezidentas, direktorius yra Martynas Burlės. 79-55 triuškinama Panevėžio komandos pergalė. Sveikinimai Lietkabelio sirgaliams.